Treneri, po pirmojo kėlinio atrodė viskas visai neblogai. O kas po to atsitiko? Aš manau, jėgų trūkumas. Nemanau, o tai akivaizdžiai matys, kad mes žaidėm žinau, tokį žaidimą. Dėl Nikaitis paskui pavargo ten, kažkaip jaunimui sunku vieną dieną, nu ką, ir tas, žinot, ir jie buvo pažiūrėję biškį, aš manau, ir tą Birutį kaip dengtis mes. Viskas aišku, kad ten jie turėjo taip dengtis ir pataikyti tą gynybą iš šoną. Mes žinau, kad pas mus nėra greiti tie gynėjai, nėra veržlus. Iš šoną leisdavo ir ten mes strigo. Mes čia ne vieną kartą, aišku, buvom susitarę, ką toliau daryti, bet nu, vėl yra paprastas dalykas Delnikaitį. Jeigu Delnikaitį, kaip sakant, uždengė, numeta toliau, Čižauskas metė ten tritaškį, nepataikė, Gvezdauskas šiandien iš vis nepataikė. Nu, baisus mūsų pataikymas realiai. Jeigu ne atėmus, aš dabar negaliu pasakyti kiek, bet man atrodo 5 įmetė tritaškius Delnikaitis, o kiti tai net įdomu, man atrodo Miniotas gal da vieną, gal ten jo. Daugiau niekas turbūt ne. Lipkevičius įmetė, nu nežinau, bet kad ten reiškia, realiai, nu, kad mūsų tas ginklas toksai, nu, bet pagrindinė priežastis, aš manau, tai yra nuovargis, nes prieš rungtynės matėsi, kad Delnikaitis neatsigavęs po tų tokių rungtynių su iš eilės, galima sakyti, 2 rungtynių su Juventus ir su Neptūnu, kur mes tikrai emocijom laimėjom ir tokiu, kaip sakant, kaip iš visų jėgų, čia rizni magu, kai rusiai sako. Tai per negaliu čia galiu išverti. Per negaliu, išverti. Treneri, o kiek realu, kad Šerkšnas, Žemaitis, Birutis, Biručka, kad jie labai padės komandai? O, labai, kad padės, tai net Birutis padeda. Tiem jaunimui yra sunku. Nu, jūs įsivaizduokit, mes pradedam sezoną, dirbam su šita komanda, kur buvo Dimša, visi Kulvietis, mes gal pradėjom žaisti po 1,5 mėnesį. Kurie žmonės žaidė, kur pagal tą taktiką, viską jiems čia, žinot, nu, mes čia, kaip sakant, iš bėdos. Tokio sunku bus, aišku, tai čia, nes dabar taip yra, galima pasakyti, 6 žaidėjai, 7 Birutis, ne, ar 5 žaidėjai, 6 Birutis. Kurie? 5-6? Nu, tai kas, Čižauskas yra, Delnikaitis, Lipkevičius, jau miniu tą ir Baleiko, 5. Nu, Gvezdauskas, nu, ką čia mes kalbam, aš nesvarbu. Ką mes čia kalbam, jo. Ja, žodžiu, yra kaip yra, aišku, mes galėjom, aš manau, iš tų emocijų dar gal šiandien, nu, bet mums sunku, bus labai sunku. Ir visi tą dalyką žino ir matau, kad pas mumi nėra tų žaidėjų, manau. Nu, bandysim dar per tas kelias dienas neakcentuoti nieko, bandysim tuos jaunimas, kad žinotų, kaip sakant, kur stovėt nors per tuos derinius, nes šiandien žaidėjim su Neptūnu, tai pasiteisinu, šiandien jie pasiruošė, mes reikėjo gal kažką biškį pakeisti, bet to laiko nebuvo. Nu, čia gali teisintis dabar kiek nori, bet visumoje nuovargis padarė savo. Lipkevičių žaidė po, kiek čia, po 3 savaičių gal laiko. Ką mes čia šnekam? Ir apsikabinkim. Gerai.